Šiandien leidžiamės į dar vieną kelionę po Lietuvą ir vykstame į kitą Žemaitijos kampelį Kaltinėnus. Tai miestelis Šilalės rajono savivaldybėje, įsikūręs prie Šilalės Kelmės kelio ir Žemaičių plento, pačioje Žemaičių aukštumos priekalnėje. Iš pirmo žvilgsnio Kaltinėnai gali pasirodyti ramus ir nedidelis miestelis, tačiau vos pradėjus domėtis jo istoriją, paaiškėja, kad čia slypi daug daugiau nei matyti iš karto. Miestelio vardas yra tikrai senas, todėl jo kilmę sunku atsekti. Yra manoma, kad jis yra asmenvardinis vietovardis. Taip, šiandien užsukome į taip pat nedidelį Lietuvos miestelį Žemaitijoje Kaltinėnus. Kaltinėnai yra išties nedidelis miestelis Šilalės rajono savivaldybėje, nutolęs nuo Šilalės maždaug 20 km, ir yra šalia senojo vadinamojo Žemaičių plento. Miestelis iš tikrųjų senas, istorinis, minimas kryžiuočių kronikose jau 13–14 amžiais. Kaip jau minėjome, nors ir nedidelis, bet turi tikrai ilgą istorinę patirtį, istorinę atmintį. Miestelėje gyvena maždaug 600 gyventojų, yra gimnazija, yra žinoma bažnyčia, yra kultūros centras, ir parduotuvės, visos kitos įstaigos, žinoma Kaltinėnų seniūnija kaip administracinis vienetas, ir kitos įvairios įstaigos, organizacijos čia taip pat veikia. Ir šiuo metu esame itin įdomioje vietoje, šiek tiek šalia miestelio yra vadinamas Dvasingumo parkas. Ir čia už manęs ant kalno kaip tik matyti kryžius. Mes taip pat viską apžiūrėsime, papasakosime ir kaip matome, čia yra vadinamoji arena, netipinė, netradicinė arena, nes nėra tipiškų suolų ar kitų dalykų, o tiesiog galima prisėsti ant akmens, ir stebėti įvairius renginius vykstančius ir panašiai. Beje, kaip tik vakar čia vyko joninių šventė. Šiek tiek iš anksto, bet miestelis taip nusprendė. Įdomu, apžiūrėsime, aplankysime, pasivaikščiosime. Pirmiausia, užsukame į bažnyčią. Tai vieta, kuri primena ilgą ir nelengvą šio krašto kelią. Kaltinėnų parapija laikoma viena seniausių šiame regione. Jos pradžia siejama dar su 15 amžiumi, kai Žemaitijoje buvo statomos pirmosios bažnyčios. Yra pasakojama, kad Vytautas Didysis, atvykęs krikštyti Žemaitijos, liepė Kaltinėnuose pastatyti vieną pirmųjų šio krašto bažnyčių. Per šimtmečius Kaltinėnų bažnyčios likimas buvo itin dramatiškas. Miestelėje stovėjo ne viena bažnyčia, tačiau senosios sudegė. Paskutinė medinė Kaltinėnų bažnyčia ugnies buvo sunaikinta 1988 metais, o dabartinė jau šeštoji bažnyčia pastatyta ir pašventinta 1995 metais. Iš išorės ši bažnyčia išsiskiria moderniamis, lakoniškomis formomis. Ji dvibokštė, šviesi, tvirta ir kartu labai savita. Atrodo tarsi išaugusi iš pačios Kaltinėnų istorijos, iš praradimo, atstatymo ir tikėjimo tęstinumo. Bažnyčia primena, kad net po didžiausių praradimų galima atkurti, išsaugoti ir perduoti ateities kartoms tai, kas svarbiausia. Rašytiniuose šaltiniuose Kaltinėnai minimi 13–14 amžiuje kryžiuočių kronikose. Tuo metu Žemaitija buvo nuolat puldinėjama kryžiuočių ordino, o Kaltinėnų ir Medininkų žemės buvo vienas iš kryžiuočių žygių krypčių. 14 amžiuje kryžiuočių kelių Žemaitiją aprašymuose minimi keliai vedė į Kaltinėnų žemę.
Tai rodo, kad Kaltinėnai buvo ne tik atsitiktinė vietovė, o svarbus krašto taškas, žinomas ir priešams, ir vietos gyventojams. 15 amžius Kaltinėnams buvo svarbus pokyčių laikotarpis. Po Žemaitijos krikšto čia pradėjo formuotis parapinis centras. 1416 metais Kaltinėnuose pastatyta bažnyčia, viena pirmųjų Žemaitijoje. XVI amžiaus pradžioje šaltiniuose jau minimas Kaltinėnų dvaras, o 1524 metais ir pats miestelis. Tai svarbus etapas, rodantis gyvenvietės augimą ir jos įsitvirtinimą kaip vietos centro. 17 amžiaus viduryje ir 18 amžiaus pradžioje Kaltinėnai nukentėjo nuo karų, suiručių ir maro, tačiau miestelis išliko. 1702 metais Kaltinėnams suteikta prekymečių privilegija, o tai reiškia didesnį ekonominį aktyvumą ir galimybę telkti aplinkinių vietovių žmonės į turgus bei įvairias muges. Kaltinėnų kraštas neliko nuošalyje ir XIX amžiaus sukilimų bei pasipriešinimo laikais. Vietos gyventojai dalyvavo 1863 metų sukilimo įvykiuose, o vėliau spaudos draudimo metais apylinkėse veikė knygnešiai. 1905 metų pabaigoje Kaltinėnų apylinkių valstiečiai išvaikė carinę valsčiaus valdybą ir išrinko naują. Tai buvo aiškus politinio sąmonėjimo ženklas. Vietos žmonės siekė patys tvarkyti savo bendruomenės reikalus. Užsukame į Kaltinėnų Aleksandro Stulginskio gimnaziją. Kaltinėnų švietimo istorijos pradžia siejama dar su 18 amžiumi. Nuo 1777 metų miestelyje veikė parapinė mokykla. Tuo metu mokykla buvo glaudžiai susijusi su bažnyčia ir žinoma parapija. XIX amžius Lietuvos švietimui buvo apskritai sudėtingas. Po sukilimų, spaudos draudimo ir stiprėjančios rusifikacijos mokykla tapo ne tik mokymosi, bet ir tapatybės išsaugojimo centru. Kaltinėnų apylinkėse buvo platinama draudžiamoji lietuviška spauda. Tai rodo, kad šis kraštas buvo susijęs su platesniu tautinio atgimimo judėjimu. Mokslas, lietuviškas žodis ir švietimas čia tapo tylia, tačiau itin svarbia pasipriešinimo forma. Dabartinės Kaltinėnų Aleksandro Stulginskio gimnazijos istorija siejama su 1890 metais, nors steigimo dokumentai neišlikę, ši data laikoma mokyklos įsteigimo pradžia. 1967 Kaltinėnuose pastatytas naujas mokyklos pastatas ir bendrabutis. 1999 m. gruodžio 20 d. mokyklai suteiktas Lietuvos Respublikos prezidento Aleksandro Stulginskio vardas. Antrojo pasaulinio karo metais Kaltinėnai patyrė okupacijų kaitą. 1944 miestelėje įsitvirtino sovietų kariuomenė. Pokariu Kaltinėnų apylinkėse veikė Lietuvos partizanai, būtent Žemaičio apygardos Šatrijos rinktinės ir Kęstučio apygardos kovotojai. Šis laikotarpis miestelio istorijoje liudija ne tik politinės permainas, bet ir žmonių pasipriešinimą, netektis ir žinoma kovą už Lietuvos laisvę.
Važiuojame link Kapinių koplyčios, taip pat aplankysime ir Dionizo Poškos kapą. 18-19 amžiaus lietuvių poetas Dionizas Poška, taip pat istorikas, leksikografas. Tūkstantmečio ąžuolo vadinamo baubliu Kamienė 1812 metais jis įrengė pirmąjį Lietuvoje senienų muziejų. Važiuojame toliau, šiek tiek už miestelio yra kita itin svarbi vieta. Viena iš labiausiai turistų, maldininkų lankomų vietų Kaltinėnų apylinkėse. Būtent šio miestelio vardu pavadintas Dvasingumo parkas. Mes jį ir apžiūrėsime. Reikia pasakyti, kad parkas pradėtas formuoti 1988 metais. Parkas įkurtas ant aukšto kalno, nuo kurio atsiveria plati Žemaitijos panorama. Dvasingumo parkas tai sakralinė, istorinė ir atminties erdvė. Čia apjungiamas tikėjimas, tremties skausmas, Lietuvos laisvės idėja ir Kaltinėnų bendruomenės pastangos įprasminti savo krašto istoriją. Ryškiausias Dvasingumo parko akcentas yra tautos prisikėlimo kryžius. Tai baltas beveik 20 metrų aukščio kryžius, iškilęs ant kalvos ir matomas iš tolo. Kryžius buvo pastatytas 1990 metais, tuo metu, kai Lietuva vėl kėlėsi į laisvę. Todėl jis simbolizuoja ne tik Kristaus prisikėlimą, bet ir tautos prisikėlimą taip pat. Tai ženklas jungiantis religinę prasmę su Lietuvos valstybės atgimimo istorija. Kryžiaus autorius menininkas Juozas Rupšys, jo sukurta forma kyla į viršų tarsi banga. Šis vaizdinys itin prasmingas, tauta kaip banga pakyla po ilgų priespaudos metų ir vėl atsigręžia į laisvę. Dvasingumo parke taip pat įrengtas Lurdas ir Švenčiausios Mergelės Marijos koplyčia. Šios vietos papildo parko sakralinę prasmę. Lurdas siejamas su malda, prašymu, vidinė ramybė ir gydančių tikėjimo išgyvenimu. Marijos koplyčia suteikia parkui jaukumo ir artumo. Ji primena, kad ši erdvė nėra tik monumentali, ji skirta ir asmeniniai tylai ir paprastam žmogaus sustojimui. Viena svarbiausių Dvasingumo parko dalių – tremtinių kalvarijos. Tai ne paprastas skulptūrų takas. Tai kelias, kuriame krikščioniška Kristaus kančios istorija susiejama su Lietuvos žmonių tremties patirtimi. Tremtinių kalvarijas sudaro 21 skulptūra, jos įamžina Kristaus kančią ir kartu primena tremtinius. Žmonės, kurie buvo prievarta išplėšti iš savo namų, išvežti į tolimus kraštus, patyrė netektis, badą, šalčius ir ilgus metus trunkantį išbandymą. Tremtinių kalvarijų skulptūras kūrė Lietuvos menininkai. Na ir reikia pasakyti, kad kiekviena skulptūra čia turi savo prasmę. Tačiau visos kartu jos sudaro išties vientisą pasakojimą. Einant šiuo keliu, lankytojas tarsi pereina per kančios ir vilties istoriją. Akmuo, medis, religiniai simboliai ir gamtos erdvė sukuria tylų, tačiau stiprų įspūdį. Tai ne muziejus po stogu, tai atvira sakralinė erdvė, kurioje istorija kalba per kraštovaizdį.
Kalvarijų kelias kviečia eiti lėtai. Čia svarbus ne tik galutinis taškas, bet ir pats ėjimas. Sustojimai, žvilgsnis į skulptūras, tyla, gamta ir mintis apie žmonės, kurių likimus šis parkas įamžina. Tautos prisikėlimo kryžius suvokiamas kaip tremtinių Kalvarijų kelio viršūnė. Jis užbaigia kančios kelią ne mirtimi, o būtent prisikėlimu. Tai išties prasminga ir svarbi mintis. Dvasingumo parke kalbama ne vien apie skausmą, čia kalbama ir apie viltį. Tremtis, netektis, okupacija ir kančia šiame pasakojime veda į prisikėlimo simbolį, į laisvę, tikėjimą ir atsinaujinimą. Svarbus tarpukario ženklas yra Žemaičių plentas. 1934–39 metais tiestas kelias jungia Kauną su Klaipėda, o jo trasa ėjo per Kaltinėnus. Tai dar labiau sustiprino miestelio ryšį su didesniais Lietuvos centrais ir pavertė jį svarbiu susisiekimo tašku. Sovietmečiu Kaltinėnai buvo apylinkės centras, čia veikė mokykla, biblioteka, kultūros namai, plėtėsi viešosios paslaugos, bet to miestelis tapo ir žemdirbystės tyrimų vieta. Kaltinėnuose veikė Lietuvos žemdirbystės instituto bandymų stotis. 1979 metais miestelyje buvo užfiksuotas didžiausias gyventojų skaičius per visą istoriją – daugiau kaip 900 gyventojų. Tai buvo vienas ryškiausių miestelio augimo laikotarpių. Kaltinėnai nėra lygumų miestelis, jų aplinkoje jaučiama Žemaitijai būdinga reljefo kaita, kalvos, šlaitai, aukštesnės vietos, nuo kurių atsiveria platus vaizdai. Reikia pasakyti, kad netoli miestelio yra Medvėgalis, aukščiausia Žemaitijos kalva. O aplink Kaltinėnus stūkso piliakalniai, liudijantis seną šio krašto apgyvendinimą. Kaltinėnuose buvusi medinė sinagoga šiandien jau nebėra išlikusi savo vietoje, tačiau jos istorija nėra pamiršta. Vertingą paveldo pastatą ketinama atkurti Lietuvos etnografijos muziejuje. Apsilankyti Kaltinėnuose tikrai verta. Neskubiai praeiti ar pravažiuoti, o pabūti. Pažvelgti į kryžių, nueiti Kalvarijų kelią, atsigręžti į Žemaitijos kalvas ir pajusti, kad ši vieta pasakoja ne tik Kaltinėnų, bet ir visos Lietuvos istoriją. Štai ir baigėsi mūsų pažintis su Kaltinėnais. Svarbu nesustoti, o keliauti, tyrinėti ir pažinti Lietuvą. Nes kiekvienas jos kampelis turi savo istoriją, kuri laukia būti atrasta. Iki kitų kartų.